ypatingai šiandien mes atvažiavome pas Rėjų. Rėjui yra 6 metai, galbūt iš jūsų kažkas esat matę jo paramos fondą, tai yra www.rėjausparamosfondas.lt. Labai aktyviai socialiniuose tinkluose, daugelis dabar dalinasi ir pasakoja apie šį berniuką, bet geriau turbūt apie šį berniuką ir kas su juo yra atsitikę, papasakos jo mama. Tai papasakai, prašau, kas yra. Tai Rėjus gimė su Goldenharo sindromu. Goldenharo sindromas taip buvo paveikęs jau jam gimus gomurį, tai buvo nesaugęs gomurys, nesaugus lūpytė, daugėlės ant veiduko, prastėjus klausa ir akytės. Tai kiek galėjom, tiek per 6 metus sutvarkėm chirurgiškai, padarėm ir dabar atėjom ties ta riba, kai Lietuvoje mums padėti specialistai nebegali, o užsienį reikalingi finansai, kurių trūksta. Taip. Ir pirmi žingsniai tai bus su operacijos su akytėm. Tai pirma operacija bus, kurios metu išaiškės, kiek dar papildomų operacijų reikės, bet kad jų reikės, tai tikrai, tik nežinom, ar dviejų, ar trijų. Ir sekančiai žingsniai bus gomurys. Dabar jisai netradiciškai kalba dėl to gomurio, prašiau mato negu kiti, taip. Tai akytė operacija, prašiau girdi negu kiti, taip. Ir dar šiek tiek yra su stuburo problemas. Su stuburu šiai dienai irgi kaip ir tų problemų, pasi kitoks yra stuburas nei visi ir stebima ir mes tikimės, kad tų problemų nebus. Supratau. Stuburu, bet dabar sekantį mėnesį jūs važiuojate į Didžiąją Britaniją, ten padarys akių operaciją, iš karto apžiūrės gomurį. Sakėt prieš tai man, kad maždaug jau 3 operacijos yra suplanuotos, sakykim taip. Taip. Maždaug čia mes kaip ir kalbėjom su jumis, operacija plus vaistai, plus rehabilitacija, visos kelionės ir išlaidos apie 50 000 eurų arba net svaro, ne? Taip, taip. Ir plus jums dar pasakys, kiek jums teoriškai reikės toliau judėti, sakykime, čia kaip ne viskas taip greitai vyksta. Tai teoriškai tik tai jums, tik tai, sakykime, tai pinigų trūksta ir jeigu šiai pirmąją operaciją jūs jau turit pinigų, tai jūs žiūrite ateitį, kad po to, jeigu, sakys, po mėnesio reikia vėl operuotis, vėl išlaidos, kad turėtumėte, ne? Taip. Dabar žmonės jums gali paaukoti tame puslapyje rėjausparamosfondas.lt, gali žmonės pervesti tiesiogiai, ne, jums į sąskaitą. Taip, sąskaita yra trumpasis numeris 1402. Auka, euras 50, tai 2% dar gali pervedinę, tai 3 būtų tokie yra. Kas dar? Ir PayPal irgi tenais visi rekvizitai, čia iš užsienio. Iš tikrųjų pas mus žinau, kad labai daug užsieniečių yra žiūrovų. Ir jie labai mėgsta atsiskaitinėti PayPal. Nu, tam vienas, du klikas ir viskas. Taip, kad draugai, jeigu jūs esat užsienyje, tai nereiškia, kad jūs negalit padėti bent jau minimaliom sumom, euras 2-3 ar pasvaras 2-3. Tai aš kaip visada sakau, kad mes esam ant tiek visada stiprinti, kiek mes esam vieningi. Tai jeigu kiekvienas iš jūsų bent jau po 1 eurą paaukotų, tai 40 000 mūsų Facebook'e sekėjų, 10 000 YouTube'e, virš 20 000 Instagram'e. Žinau, kad žmonės kartojasi, bet vis vien bent jau po eurą surinksim pamažu ir tikrai padarysim gerą labai darbą. Eilinį kartą neatsigersim galbūt kokios kavos centre ar dar kažko, bet 1 euras iš tikrųjų labai daug duos šitam berniukui. Aš sakau, turim kelią ir žinom, kurio eiti, bet kad jo eitume sėkmingai reikalinga kitų pagalbų. Nerija. Na, pasakysim ačiū tiem, kurie mums padeda. Pasakyk garsiai. Ačiū.